Fan Art Studios įkūrėja Monika kviečia moteris ir vaikus į pasakiškose Taujėnų dvaro erdvėse vykstančias terapijas, kurių metu kuriama vidinės ramybės, gyvenimo balanso ir sveikatos dermė. Vedamos emocijų gaminame individualius kvepalus, mokomės masažo meno, lankomės pirtyje, joje atsipalaiduojame ir palepiname save procedūromis, kuriuose naudojame tik natūralios kosmetikos mišiniai. O iš gamtoje surinktų augalų sukūrėme savo sielos koliažą bei tapome abstraktaus stiliaus paveikslus. Kurkite pojūčius kartu su Mon Art.